Čia tavo ar gyčių? Abiejų. Abiejų? Pilsi atgal? Ne. O kur dėt? Čia eik į šulinį. Šulinį neturim šulinio, na nes čia tuo išsi... Čia bus pip. Tai daug kas klausinėja mūsų kaip busas. Nelabai turime šiam laiko, bet kažką pradedam šiandien bent jau pasikrapštyti, nes mašinos jokios neturim šiam momentui. Nulupom kai kurias detales, odas, reikia pervilkt, patvarkyti, čia labai buvo negražu. Tai tikiuosi per šiandien ir jeigu rytoj čia mes turėsim prie jo dieną, pasibaigt čia maždaug viską, kad jau būtų paruošta dėti stiprintuvams, ten panašiai laidai išmesti. Ten salone niekas kaip ir nepasikeitė. Kol kas, tai žiūrėsim. Vyksta... Aš arėčiau turkiau batalį. Tuningo darbai. Čia tas expectation, kai pakeitė angalį, tikės gerą persikį. Jo. Ir tas expectation, kai virini be skidelio ir galvoji, kad viskas praeis gerai. Galvoji, kad po 10 metų matysi ką nors. Čia... Tada bankė papas. Čia žodžiu irgi, kai ką pervelkom, kai ką dedam iš naujo, nesąmonė, prisipažinsiu, greut reiktų ir daryti iš naujo, nes paimt taip ir pervilk tiesiog, kai neišeina viską, reikia ardyti. O toliau šitą detalę reikia atvilkt ir norėčiau šiandien aš ją čia prisukti idėją. Buvom pasidarę statramščius, ten dar jie matos. Tai trumpinau 3 mm, nes pasirodo biškai per ilgi buvo. O gyti su manija pakeikia anglį pakeikia. Tai yra dar žaidžia dviesi. Turim tokį vaizdą. Kažkokį bandymą. Kažkaip va taip. Čia. Kitas. Čia. Tai dabar dar vieną reikia. Va, to jau nukrist. Ne, tai čia esmė, kad telp. Jau žinom dabar, kad gausis viskas. Tai čia ką dabar dažyti reikia? Jo, ten reikia prašveisti ir dažyti tą visą, kas matos. Tai čia kažkokia apdaila, kad šitas nemirtų atvejus. Jo, tai va, viskas šitą galima. Juos reikia kažkaip dabar vienodai pasimatuoti ir... Ta prasme vienodai pasimatuoti? Nu, kad tarpai vienodai, sudėt vienodai. Ne. Nes kurselius reikia dabar naudėti kažką. O tvytus kokius dėsim? Nu tai. Ai, aišku, kokius tvytus dėsim. O, kas kreminė? Reikia daryti kažką tai su jais. Šitą triperį irgi vėl aptvarkiau. Tariam lamsdį. Atrodo geriau. Kitas reikalas. Tai o ką mes sprendžiam čia, tipo kelias dienas prie to ir kelias dienas prie to? Ar prie to ir prie to kartu? Taip, kaip to kartu tai nesigaus. Ką darai? Su ratą. Su kiratą? Tik tiek? O čia ką darai? Nesakyti noriu. Žodžiu, man tas keičia galvą. Vėl, ne savo. Nu, kaip man tas keičia? Man tas pradeda keisto keisim, paskui tikriausiai visi. Baigė gytis derinti. Ketvirtą kartą, nes patys durni. Buvo, nežinau ar sakiau vakar, bet grotuvė buvo nustatymai visokie ten nesąmoningi ir nieks nepažiūrėjo. Viską išjungiam ir reikėjo sistemą perdėlinti iš naujo. Dabar gytis tai tikriausiai eis laidus vestis. Kažkokius, o su busu po vakar dienos taip, stiprintuvai tie, pradedam čia kažką pabiškį jiems atramas kažkokias darytis, kaip tvirtinasi, kaip dedasi viskas. Žodžiu, šiandien aš tai reisiu prie buso, gytis eis prie Volvo, man tas tą galvą keičiasi kažkaip taip.
dabar specialiai neįmam jokių projektų biški. Nu kaip specialiai, turim mašinų, tai daug, turim darbo daug, bet tiesiog jeigu mes taip vieną po kitos darysim, tai savo projektų ar kažko, kurių laukia daug kas rašo, savo tikslų niekaip irgi neįgyvendinsim, tai turim truputį aukot laiką ir jeigu tik lieka tarpas, tai jau viskas nieko nebedarom, o imam savo reikalus. Tai ką, pradedam toliau su Volvo kažką tai daryt. Bandysiu prasivesti maitinimo laidą į galą, po biškį reikės visų garsiakalbių laidus irgi vestis. O šiaip tai pamirštam vis pasakyti vieną dalyką. Kiek aš matau, tai mūsų žiūri gan nemažai žmonių jau, bet 90% net žmonių yra ne mūsų sekėjai. Tai mes sugalvojom tokį variantėlį. Turim audio status numerių laikiklių, daug turim ir turim įvairių Volvo, ne Volvo, audio status lipdukų ir didelių ir mažų. Manau, nuo kitos savaitės, kas pradės sekti ir aktyviai laikinti ar komentuoti mūsų video, tai geras variantas bus į savaitę po kokius 2-3 komplektus numerių laikiklių ir lipdukų naujiems sekėjam tikrai padalinsim. Nes, kaip minėjau, 9% realiai žmonių žiūri, kurie net mūsų neseka. Tai o kai neseka, tai pralašėt jūs, nes nepamatot kažkokių tai naujų video ar dar kažką. O vėliau sugalvosim dar įdomesnių programų, kaip galit palaikyti mus ir panašiai. Tai va, sekit ir gausit numerius. Yes. Nu, einam žiūrėt progresą. Tokią situaciją turim. Dėlionė. Su tom savo situacijom. Va. Va. Va taip va. O tai čia šviesim kažką tai ir ne? Čia audio. Čia logo reikia daryti kažkokį tai. Nu žodžiu, dėlionė maždaug taip dabar atrodo. Garsiakalbių reikia. Šitą pusę taip. Čia kaip visada nori prasivesti laidą tiesiog maitinimo. Bet sugalvoji dar visokius kitus laidus tvarkyti, kad tvarkingai atrodytų, tai tada atrodo taip. Nes dujos, kurių aš labai nemėgstu, tai pravesta aišku belekai buvo, tai visą šitą reikalą sutvarkyti. Bet kažkaip tai sutvarkysim. O šitą pusę atrodo taip. Manto Volvo pakilus į orą. Ten iš vis labai daug reikalų. Bet dabar vat atrodo taip. Po biškį dėliosim. Sudėliosim kažkaip tai ir žiūrėsim, dirbam toliau. Čia irgi einu surinkt, nes reiks važiuoti čia namo kažkaip tai. Noriu paslėpti viską čia, kad nesimatytų jokių dujų mažesnės langas, bet tai čia problema, nes vis tiek į parodas, kai važiuosim, tai tos dujos nelygis, kaip sakoma, bet ką padarysi. Tęsiam toliau. Visaip čia galvojau, kaip išdėliot viską. Vienu žodžiu prisiminiau, kad dar irgi saugiklinė turi būti, tai ten pliusai yra. Vadinasi, ten ir saugiklinė turėtų būti. Čia yra minusai. Čia bus procesorius. Na ir tokį negražų, labai daug laiko neturim čia dailį, bet jo nesimatys. Tai padarėm tokias kojas, kad kitas stiprintuvas būtų čia. Ir tada visi tie lieka taip, kaip jau numatyta, yra padarytos jau atramos. Žodžiu, ten tie ventiliatoriai, kurie yra, jie visi pučia. Tai iš ten per visus tarpus, kadangi stiprintuvų dugnai atviri visų, viską išpučia į lauką. Toliau, tai litis bus kaip ir buvę seniau kažkada per vidurį, mes aišku jo tiek nedėsim. Dabar kaip ir ruošiu laidus, kurie bus nuo paskirstimų tų blokų pliuso ir minuso.
į lytį, o jau paskui žiūrėsim, kaip toliau ten bus tai saugiklis, kai jau bus lytis. Taskerio visiems gerai žinomo ir krūvą angalių. Neapsimoka, nepirkit iš RCL ir taip toliau, bet kai reikia greitai, tai nėra kito varianto. Manto galva čia, tiksliau Manto Volvo. Turbina šelė, nežinau kiek matosi, bet čia jos nėra realiai. Labas. Buvo klaksėjimas toks variklio, tik visą laiką, tai irgi Hebra rado kompensatorius, vienas sulankstytas yra matosi aiškiai. Ir kaleno šitas velenėlis. Tai va, žiūrėsim toliau biškį, gal pafilmuosim, kaip laidus darom ir važiuosim. Neatsimenu, kur ką dėl. Į bagažinę viską. Į kišenę. Mantas pasikeitė galvą. Nu, sugyčiu čia jie. Bet savarankiškai beveik liko dangtelis ten, bla bla bla, vėlinėliai. Nu, žodžiu, daug reikalų dar. Aš praleidau visą dieną ant žemės voliodamasis. Vėl, kaip mes mėgstam kūrybiniam bardake sakyti. Šitas vaizdas per daug nepasikeitė, bet iš tikrųjų tai pravesti visi laidai, kurių trūko, prailginti, kurie buvo per trumpi. Padaryti visi linijiniai laidai, paruošti pliusai ir minusai ličiui. Čia yra procesorius ir stiprintuvas. Labai greitai papasakosiu, kaip kas. Vadinasi, mums reikia, kadangi tos durys yra tik tai vienos, kitos negrojančios, tai yra mono signalas, mono tvytai ir mono priežbosiai, tai du kanalai. Visas galas yra stereo, tai dešimtukai priežbosiai ir dešimtukai priežbosiai kairė dešinė, du kanalai tvytai kairė dešinė, viso keturi kanalai. Na ir čia kaip ir mono galima daryti, bet aš pajungiau stereo. Vis tiek mes susumuosim jau per procą, ten tikslo nebuvo. Šitiem stiprintuvam darysim irgi du kanalus atskirus dėl didesnio signalo lygio tiesiog iš pačio procesoriaus, kad nebūtų dalinama ant dviejų. Tai visi garsiakalbių laidai, kad ir kaip čia nieko nesimato, atrodo visai neblogai. Aišku, čia dar kai kur susisegios laidai ir panašiai, bet aš labai bijojau didelio šabakštyno. Tai visi laidai garsiakalbių yra sujungti ir ten apačioje jie visi susekti. Kadangi procesorius čia seniau buvo Aveivo, mes turim kontrolerio laidą, tai jį kirpsim ir perdarysim visus laidus, čia dėsis Soundmaguso valdiklis. Tai dabar, kadangi Soundmaguso šitas, tai netinka jau mums laidas, bet čia nedidelė problema, svarbiausia, kad jis pravestas, nes didžiausia subinė būtų, jeigu reiktų naują laidą vesti. Čia realiai vienas būdas yra, tai tik taip per dugną, tai jau važiuoti. Na tai žodžiu, kam įdomu, kas nematė, nežino, kaip čia yra. Čia labai jau senas reikalas. Yra ventiliatoriai visai galingi. Čia per šitus tarpus tai visus maišelius ir lapus net kelia. Yra realė, jungiklis kažkada buvo sujungta. Na tai mes kažkaip gražinsim. Čia šitą akrilą išmesim ir kažką kito dėsim vietojo. Galbūt logotipą tą kaip kalbėjom. Kol kas tiek, tai realiai jeigu čia su laidais apsimušu lytį, norim greičiau gauti ir tada galima gaminti apdailas kažkokias. Šitas čia va kai užsideda, tai tada lieka šitie tarpai, aš jų nenoriu. Čia nenoriu, kad matytųsi viso šito, tai bandysim kažką gaminti, kad užsidengtų ir liktų tik tai patys stiprintuvai. Na ir kai šitas visas pasidarys, dar čia yra LED apšvietimas iš šitos pusės, kurio laidas tarp kitko eina vidui dėžės tos ir, nu, žodžiu, čia dabar perdarimų aš nekenčiu, tai yra nesąmonė, bet niekas neturi dabar laiko ir niekas neplanavo tos mašinos, tai reikia suktis iš padėties taip. Man asmeniškai atrodo, kad visai neblogai susižiūrės tas vaizdas, kad Soundmaguso stiprintuvai, kad ir skirtingų dydžių, bet tarpai vienodi, viskas
gerai žiauriai susidėjo. Labai aš patenkintas vaizdu. Na tai laukiam greičiau, kada sudėsim garsiakalbius ir matysim tą bendrą vaizdą. Nes visą laiką instalas, podiumai, durys, viskas atrodo blogai, kol nesudedi garsiakalbių. Jau kai atsiranda garsiakalbiai, tada atsiranda ir vaizdas tas, kad tvarkinga, dabar čia kabė šviečiasi viskas. Tai. O Mantui sėkmės.